Gerą dieną visiems. Portalas lrytas.lt ir Lietuvos ryto televizija seks tai, kas vyksta prie Medininkų pasienio punkto, o čia istorinė pilietinė akcija, kur Lietuvos ir Baltarusijos piliečiai sieks susikipti rankomis, suformuodami gyvą žmonių grandinę. Akcija prasidėjo kaip vietinė, tačiau dabar jau 27 šalis ir 45 miestai visame pasaulyje tapo šios akcijos partneriais ir mes turėsime turbūt, kad ne vienoje šalyje vykstantį šį renginį New Yorko lietuviai vakar taip pat susirinko Times Square aikštėje irgi lygiai taip pat palaikydami Baltarusijos laisvės siekį ir nors ši grandinė turėtų galutinai susiformuoti tik 19 valandą, 18 valandą žmonės kviečiami į sektorius, tačiau jau kur kas anksčiau, netgi nepaisant lietaus, kuris prieš maždaug pusę valandos nulijo prie Medininkų, žmonės yra susirinkę ir laukia šios akcijos pradžios, iki jos dar pusantros valandos, tačiau jau dabar prie Baltarusijos pasienio žmonių yra išties gausu ir pabandysime keletą iš jų paklausti, kaip jie jaučiasi čia atvykę, kodėl atvyko ir iš kur atvyko. Štai pavyzdžiui, jūs papasakokit man, iš kur atvažiavot? Iš Vilniaus atvažiavom. Ir kokiu, nežinau kaip čia paklausti, kokiu tikslu, kokiu nuotaikų vedinas? Nuotaikų ir tikslu paprastu paremti kaimyninę šalį kovoje su įsisenėjusią diktatūrą. Ką galvojate apie situaciją Baltarusijoje dabar? Situacija, sakykime, yra įtempta. Režimas, kuris grindžiamas jėgos struktūromis, pasanoviai bando taikius protestus išvaikyti netaikiais metodais, bet Baltarusija, man rodos, rado savo, bent jau užčiuopė ypatingą kelią, sakykime, taip ir jie toliau taikiai priešinasi, nekyla riaušės, vieninteliai jėgos veiksmai yra būtent iš režimo pusės, ne iš protestuotojo, plus visa šalis vis įnirtingiau jungiasi į streikus. Tai man atrodo, kad tas taikus protestas Baltarusijai yra labai gražus. Kaip jūs vertinat šitos pilietinės akcijos svarbą? Kiek jie gali būti svarbi Baltarusijai siekiant laisvės? Aš manau, kad jiem dabar yra labai svarbu jausti palaikymą, ypač iš kaimyninių šalių, ypač iš tų šalių, kurios jau tą kelią nuėjo šiek tiek anksčiau negu Baltarusija, šiek tiek ir per tą laiką spėjo nueiti didžiulį kelią. Ir matau, kaukė specialią beveik pasidarė čia. Šitas gavom iš savanorio. Kągi, ačiū Jums labai, sėkmės šioje pilietinėje akcijoje. Lietuvos ryto televizija taip pat visiškai netrukus pradės sekti įvykius, jau 17 valandą 30 minučių. Matysite specialią laidą Nauja diena, joje specialų Jurijaus Chaščevackio interviu. Jis yra filmo apie 2006 metais vykusius įvykius Baltarusijoje autorius ir jis sutiko pasikalbėti su Lietuvos ryto televizija, pasakodamas ir ką mano apie tai, kas vyksta dabar jo gimtojoje šalyje ir kaip galima palyginti tuos įvykius su, tarkime, 2006-aisiais, tada, kai protestų užuomazgos atsirado Baltarusijoje, tada, kai vėlgi žmonės po rinkimų, eilinių rinkimų, kuriuos laimėjo Aleksandras Lukašenka, turbūt dabar jau galime sakyti neva, plūdo į aikštės, jo dokumentinis filmas Aikštė šiandien jau po Laisvės kelio iniciatyvos transliacijos 20.30 per Lietuvos ryto televiziją, o iki tol žinoma įvykiai prie Vilniaus katedros per Lietuvos ryto televiziją, įvykiai čia Medininkų pasienio punkte, kur turbūt galima sakyti 10 000 žmonių susikips rankomis į gyvą grandinę, bus tiesiamos ir Lietuvos bei Baltarusijos tautinė vėliavos čia prie Medininkų pasienio. 18 valandą turėtume jau turėti na, didžiausią žmonių būrį, jie tada turi susirinkti į sektorius, nors jau dabar tų žmonių gausu tiek Medininkų pasienio punkte, tiek kiek teko girdėti ir kitur, taip pat ir kitose pasaulio miestuose, kaip minėjau, žmonės būrėsi į šią akciją. 19 valandą, esminis momentas Lietuvos ir Baltarusijos, metaforiškai sakykime taip, susikibimas rankomis, sekite įvykius per Lietuvos ryto televiziją ir portale lrytas.lt.